Kupšo užtvara. Ir perdavimas Žydrūnui Urbonui. Krofordo rezultatyvus perdavimas. Nelabai džiaugiasi vyriausias treneris, bet per daug ir neliūdė. Na, kurioziška situacija. Kas nieko nevyksta, visi stovi. Minko kamuolį Kariniauskas ties tritaškio liniją. Bandė dviese jau uždaryti. Oi. Dabar ir Čepukaitis rezultatyvų perdavimą Urbonui atliko. Prieš tai Krofordas. Gerai, kamuolius gaudo. Žydrūnas Urbonas visada pasiruošęs. Kas? Taigus prasiveržimas ir dėjimas iš viršaus. Čia buvo rezultatyvus perdavimai ir Žydrūnui Urbonui. Vieną atliko Krofordas, kitą Čepukaitis. Na, jeigu įskaitytume ir šios du perdavimus, tai jau būtų 18 juvės sąskaitoje pirmoje mačo pusėje.